Sveiki, jūsų dėmesį į Raseinių krašto televizijos informacinę laidą Mūsų savaitė. Ir per artimiausią pusvalandį mes apžvelgsime įvykius įdomiausius vykusius mūsų rajone. Šiandien buhalteriai mini savo profesinę dieną. Paskatinti geografijos mokytojo, moksleiviai pristatymui ruošė turistinius maršrutus po Raseinių kraštą. Liko mažiau nei mėnuo iki Viduklės koldūnų šventės. Šią savaitę paminėtas spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena. Mūsų kraštietė viena iš raštingiausių Lietuvoje. Jai įteikta prezidentės padėka. Nepamirškite šiandien pasveikinti savo įstaigų įmonių buhalterius. Kasmet antrąjį gegužės penktadienį švenčiama buhalterių diena, tai jų profesinė šventė. Be jų neįmanoma nei vienos įmonės veikla. Jie tvarko daugybę dokumentų, sudaro ataskaitas, išrašo sąskaitas, stebi duomenis apie įmonės turtą ir finansinę būklę. Skaičiuoja pelną ir dirba dar daug įmonėje ir jos darbuotojams reikalingų darbų. Šią dieną rengiami šios profesijos atstovų susibūrimai, konferencijos, dalyjimasi darbo patirtimi. Tad pasveikinkite antrąjį po vadovo specialistą savo įmonėse – buhalterį. Na ir, mėly rasiniškiai, tikriausiai ir jūs, tik pašvietų saulutį ir atšilus orams, iš karto susimastote, ką gyveikti savaitgaliais. Ir be bejonės, Lietuva graži, Europa ir pasaulis platus, tačiau mes visada sakome, kad na, turim ir mes Raseinių krašte pakankamai gražių vietų, kurias reikėtų aplankyti ir kurios tikrai ne visų dar yra aplankytos. Taigi būtent šią temą mes ir norime kalbėti su Raseinių turizmo ir verslo informacijos centro laikinai einančia direktoriaus pareigas, ponia Danutė Užekauskienė. Labas vakaras. Kokius maršrutus jūs siūlote susidomėjusiems mūsų kraštu? Atvykstantiems turistams mes siūlome tokius maršrutus kaip Kryžių kelias į Šiluvą, Raseinį Šiluvą, piligriminis kelias pėsčiomis į Šiluvą, kuris prasideda Ariogaloje ir baigiasi Šiluvoje. Siūlome įdomų maršrutą, kurį vadiname įdomiausi technikos paminklai Raseinių krašte. Pradžia šio maršruto yra Betygala ir pabaiga Nemakščiai, užsukant į Maslausiškės, į Šiluvą, į Lyduvėnus. Taip pat yra sudarytas 3 dienų maršrutas Ženkime kultūros paveldo ir istorijos takais po Raseinių rajoną. Yra sudaryti vandens maršrutai po Dubysos upę, automaršrutas pažink Raseinių kraštą nuo Ariogalos link Šiluvos, link Nemakščių, tiesiog 2 dienų maršrutas toksai. Ir mes labai dažnai gauname paklausimų iš įvairių Lietuvos organizacijų, įmonių, kelionių agentūrų, mokyklų, kurie planuoja aplankyti Raseinių rajoną. Ir su kiekvienu interesantu mes dirbame individualiai, pagal jų užsakymą, pagal jų pageidavimą sudarėme individualius maršrutus ir padedame juos organizuoti. Ir dar visai pakankamai naujas turistų traukos objektas yra privatus Nemakščių muziejukas, veikiantis nuo 2007 metų, bet įregistruotas 2012 metais. Šio muziejaus vienis yra aštuonratis, pirmoji pasaulyje savaeigė aštuonratė važiuoklė, atkurta pagal originalius brėžinis. Ir labai džiugu, kad muziejų šeimininkai yra be galo draugiški, be galo svetingi, visada labai maloniai priima ir vaišina. Ir tikrai šį objektą galima laikyti gyvu entuziazmo pavyzdžių. Kitas gana toks įdomus objektas yra Betygalos bendruomenės namai. Įgyvendinus projektą, kurio yra sutvarkytas bendruomenės namų pastatas, ten yra šiuo metu pastatytas duonkepis. Ir yra įsigyta visa reikalinga įranga. Ir čia pagal senasias tradicijas yra kepama duona, rodomas visas gamybos procesas ir vykdoma edukacinė programa Duonos kelias. Šiaip artimiausiu metu mes planuojame atlikti kaimo turizmo sodybų paslaugų teikimo tokią išsamią analizę, ir po kurios turėsime susistemintą informaciją ir kurią galėsime pateikti atvykstantiems turistams apie teikiamas paslaugas, apie jų kokybę, apie galimybės, tiesiog pakoreguoti tam tikrus maršrutus turistinius, užsukant į kaimo turizmo sodybas, kadangi tikrai turistams yra labai įdomu tas kultūrinis, kulinarinis paveldas. Taip ir maršrutas būtų įdomesnis, ir nauda ir kaimo turizmo sodyboms, ir į rajoną daugiau atvykstančiųjų būtų.
Ar daug yra vis dėlto tų besidominčių aplinkinių rajonų gyventojų, galbūt užsieniečių? Estai vyksta iš Šiaulių į Kauną. Ir tiesiog, kad mes galėtumėm sudaryti maršrutą per Raseinių kraštą, nurodant vietas, kur galima. Taip, taip, paklausimai yra labai daug. Ir visa informacija, kuri yra dedama į mūsų internetinę svetainę, jie yra pakankamai informatyvi. Verslo centras yra atnaujinęs kelionių rengimą, ruošimą į užsienį. Tolimą, į artimą. Ir ar mielai raseiniškiai renkasi jūs, o ne kažkokios tai kelionių agentūros? Galiu drąsiai teikti, kad raseiniškiai yra aktyvus keliautojai. Ir jie gana mielai keliauja, ne tik tai su mumis, bet ir su kitomis organizacijomis. O mes orientuojamės į patrauklias, trumpalaikės savaitgalinės kelionės. Ir jiems yra žymiai patogiau, kadangi jie gali išvykti tiesiogiai iš Raseinių, jiems nereikia pirkti kelionės važiuoti į Kauną ar Vilnių. Ir viskas yra suorganizuota ir tiesiog iš vietos jie paimami, į vietą yra parvežami. Šiuo metu mes dar tik tai pradedame šią veiklą vykdyti ir pirma kelionė yra birželio 15-16 dienos į Lenkiją, Veličko, Zakopanė, Krokova, jau vietų nebėra į šią kelionę. Baltarusija, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilis, ten dar vietų yra ir tikime surinkti pilną grupę. Ir planuojame tiesiog siūlyti tokią paslaugą, kad mes organizuojame kelionę nuo maršruto sudarimo, autobuso suradimo ir iki pat galutinio taško tiesiog visos kelionės lydintysis mūsų yra ir parvežimas į Raseinius. Na ir toliau tęsiant savaitės interviu temą. Mūsų krašto jaunimas, tiesa toli gražu nedidžioji jo dalis, skatinama geografijos mokytoja, dalyvavo konkurse, kurio tikslas suplanuoti ir pristatyti naują turistinį Raseinių krašto maršrutą. Planai kaip geografijos mokytojai pastebėjom rajone, kad mažai bendradarbiaujam. Geografija ir turizmas tai labai susiję. Nu ir per tris klases, sakykime, aštuntokai, vat konkrečiu atveju pas mane buvo. Viena klasė visiškai atsisakė. O iš kitų klasių, matot, surinkau 5 grupės. Taip kad spręskite 100 mokinių, kurie susimotyvavo. Aišku, bus paskatinimai mokyklai, kas be ko. O jūs pats, sakykime, nuo kurio objekto mūsų krašte iki kurio vežtumėte savo svečią? Aš pastebėjau, kaip jau maršrutuose, kuriuos matysim, dažniausiai visgi, jeigu imam, sakykime, svečius iš toliau, ar ne, tai vis tiek maršrutas gali prasidėti arba nuo Karpynės, sakykime, atvažiuoja ar ne autostrada, visa kita, ir tada įsidėlioja. Arba kitas dalykas gali būti, sakykime, atplaukimas baidarėmis. O jeigu mieste, pagal logišką seką, galima nuo Piliakalnio pradėti, nu ir baigti, kad, sakykime, kad ir šitoj vietoj, kur ilgiausiai užtruktų, sakykime, ekspoziciją apžiūrint. Na, manau, pateiks mokiniai ten tų maršrutų visą kitą. Tas ir yra pagrindinis dalykas parodyti, kad mūsų mieste, kuris nu, per karą labai nukentėjo, nėra tų daug aiškių objektų lankomų ir juos pateikti, parodyti. O ko trūksta? Na, mieste, nu, kaip sakau, tas pats senamiesčio, kaip tokio dalyko nerasta, kiek ten trys pastatai ar nelikė po antro pasaulinio karo, sakykime. Tai norim parodyti, pagaliau vienam pristatyme bus, kad, sakykime, įdomesnių žmonių kažkokių yra, ne tik tai per objektus ar nelankomus pateik, bet, sakykime, kad yra kuriančių kažkokių žmonių ir visa kita. Tai yra tik pabandymas. Jeigu kažką panaudos, pasinaudos, manau, išplėtot bus galima ir parodyti, kad Raseiniai turi ką parodyti ne rajono mastu, bet miesto. Kaip jūs įsivaizduojat tą Raseinių krašto turizmo maršrutą, nuo kurios vietos rekomenduojat važiuoti pradėti ir kurią vietą baigti? Tai manau, kad nuo Nemakščio. Na ir čia taip pat važiuoju ir Šiluvą gal baigiant. Tarpinės stotelės kur? Tai Vaduoklė, Aitės Raseiniai, nežinau, gal Lyduvėnai, vat. Ar patys, sakykime, moksleiviai esat jau aplankę visas, galimas aplankyti mūsų krašto vietą? Manau, kad dar ne visas aplankę esam. Tai dalį dar reikėtų tikrai. O į kurią rajono dalį ar vietą vežtum savo svečią? Sakykime, kad ir iš užsienio.
į Šiluvos kraštą. Nes pati pristatysiu Šiluvos kraštą, tai Šiluvos kraštą. Nu, Raseinių bažnyčias, nes tai pats pagrindinis turbūt mūsų objektas. Tikrai man patinka visi jos bareljefai, barokinis stilius. Tai nuo Raseinių bažnyčia. O toliau maršrutas? Maršrutas po Raseinių patį miestą. Tai būtų Maironio aikštė, arešto namai ir kiti šiaip pamatys. O pačiai kuriant, sakykime, tą kelionės maršrutą, sunku buvo? Nu, šiek tiek, bet buvo įdomus, žinau. Ar jūs patys su tėveliais, sakykime, arba su klasiokais lankotės žymiose krašto vietose? O, žinoma, lankomės ir ekskursijas darom, kad daugiau pažinti. O jeigu kalbėtumėm ne apie miestą, kuris dar objektas tau yra patrauklus mūsų krašte? Tai Šiluva. Šiluvos taip pat bažnyčia, aikštė. O tavo nuomonė, ko trūksta, kad Raseiniuose turizmas klestėtų? Ką siūlytų? Pramogų trūksta. Šios savaitės pradžioje, minint spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė apdovanojo nacionalinio diktanto konkurso nugalėtojus. Tai vienintelis Lietuvoje tarptautinis kasmetinis suaugusių ir mokinių raštingumą ir meilę gimtai kalbą puoselėjantis konkursas, kurį jau 6 metus iš eilės organizuoja savaitraštis Atgimimas. Prezidentės globojamame nacionalinio diktanto konkurse dėl raštingiausio lietuvio vardo varžėsi daugiau nei 3000 asmenų iš Lietuvos ir užsienio. Finale mokinių, suaugusiųjų ir užsienio lietuvių grupėse 15 dalyvių diktantą parašė be klaidų ar su viena klaida. Jie ir buvo paskelbti nugalėtojais. Spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena susieja istorinę minėtą datą ir šiandienos iššūkius mūsų kalbai ir kultūrai. Todėl šiandien sveikindama nacionalinio diktanto nugalėtojus. Simboliškai sveikinu ir visus nacionalinio diktanto dalyvius. Todėl, kad jūs esate puikus meilės lietuvių kalbai pavyzdys. Valstybės laisvai reikalingi būtent laisvai ir drąsiai mąstantys žmonės, girdintys vieni kitus, gerbiantys savo istoriją ir mylintys savo kalbą. Taigi ačiū visiems, tiems, kurie mylite savo kalbą ir puoselėtė iki pat artimiausių ir giliausių savo širdies gelmių ir linkiu, kad tai darytumėte visą savo likusį gyvenimą. Ačiū. Šalies vadovės teigimo lietuvių kalba šio laikiška 21 amžiaus kalba, kuri turėtų būti vartojama visose šio laikinėse erdvėse. Nuo programinės įrangos, išmanių telefonų iki visą pasaulį apsraizgusių informacijos žiniatinklių. Raseinių kraštas gali didžiuotis tarp prezidentės pagerbtų raštingiausių mūsų tautiečių ir raseiniškė. Raseinių viešosios bibliotekos Betygalos filialo vyriausia bibliotekininkė Regina Musteikienė. Ši diena paminėta ir mūsų krašte. Žemaičio aikštėje Raseinių viešojo biblioteka suorganizavo šventę pavadinimu Skambėk lietuvišką žodį. Šventė skambių pavadinimų surengta spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienos proga. Tokia diena visiems primena rusų carinės valdžios represijas, kuriomis buvo varžomi kiekvienos tautos brandumą liudijantys ženklai – kalba, knygų leidyba, spauda, laisvas žodis. Prabėgus daugiau nei šimtmečiai po lietuviškos spaudos lotyniškais rašmenimis atgavimo, pastaraisiais metais vėl susirūpinta prastėjančia visuomenės lietuvių kalba. Labai išsamiai apie šią problemą kalbėjo ir šventės dalyvis rašytojas Petras Bužys, vildamasis, kad lietuvių kalba dar bent šimtmetį galėtų gyvuoti. Renginio metu netrūko gražių žodžių, apdovanojimų ir padėkų visiems raiškaus žodžių skleidėjams. Taip pat padėkos raštis bei dovanomis buvo apdovanoti įvairių respublikinių konkursų laimėtojai, aktyviausių vaikų literatūros skyriaus skaitytojai, piešinių konkursų nugalėtojai, visi bibliotekos bičiuliai bei projektų dalyviai. Šventės metu vyko ir knygų mugė, kurios metu buvo galima įsigyti populiariausių knygų už itin patrauklę kainą.
Bibliotekos direktorė priminė, jog tokia diena yra minima kasmet. Tačiau viešai mūsų rajone yra švenčiama kas 5 metus. Šiandien mes švenčiam spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną. Taigi biblioteka organizuoja tą šventę tam, kad pagerbtų geriausius moksleivius, skaitovus, kad pagerbtų tuos, kurie aktyviai lanko biblioteką ir skaito, kad pagerbtų mokytojus, kurie prisideda prie gimtosios kalbos puoselėjimo, o taip pat supažindintumėm su draugijomis, organizacijomis, kurios dirba su kalba mūsų puoselėje ir skiepija rajono gyventojams meilę gimtajai kalbai. Kiek tokių yra mūsų rajone? Mūsų rajone yra pagrindė 3 draugijos, tai yra Simonas Stanevičius, Maironiečių draugija ir Lietuvių kalbos draugijos Raseinių skyrius. Ar kiekvienais metais direktorė šitaip yra minima ši diena? Ne, tradiciškai ši diena yra minima kiekvienais metais, tačiau taip masiškai mes darome kas 5 metai. Pirmą kartą buvo prieš 5 metus, kada buvo skaitimo skatinimo paskelbti metai 2008-aisiais ir po 5 metų mes grįžom į Žemaičių aikštę su šia gražia tradicija. Buvo veterinarijos darbų ugniagesių gelbėtų diena ir visiems uždavinėjau tą patį klausimą. Kaip šiandieną gyveno būtent tos srities specialistai? Tai dabar paklausiu jūsų to paties. Kaip gyvena bibliotekos darbuotojai šiandieną? Negalim skūstis, bibliotekininkai darbo turi pakankamai, bibliotekos sulaukia skaitytojų, lankytojų, šiek tiek padidėjo finansavimas knygų įsigijimui, todėl mes džiaugiamės tuo, o šiandien matom aikštėje taip pat 4 knygynus mūsų bičiulius, kurie siūlo rajono gyventojams pigesnę kainą įsigyti knygų, manau, kad gyventojai pasinaudos tuo, taigi skūstis negalim, gyvename ir džiaugiamės, kad turime gražų, įdomų ir prasmingą darbą. Taip pat knygos muziejaus logotipo konkursas baigėsi. Ar aiškus nugalėtojas jau yra? Taip, knygos muziejaus logotipo konkursas baigėsi, nugalėtoją turime, jį paskelbsim šventėje, kaip ir žadėjome. Šventę vainikavo muzikanto ir aktoriaus Gedimino Storpirščio koncertas. Na ir 2 geros naujienos. Artėja jau 2 kartą rengiama Viduklės koldūnų šventė ir regis šiame miestelėje vėl galėsime nuolat ragauti koldūnų, taip išgarsinusių šį miestelį. Vietos verslininkas planuoja atidaryti Viduklėje koldūninę. Didžioji dalis raseiniškių pamatė afišas kviečiančias į koldūnų fiestą nustep šventė vyks jau labai greitai birželio 8 dieną. Šiemet čia šventė organizatoriai nutarė paankstinti. Praeitais metais, jeigu gerbiami Raseinių rajono visi gyventojai prisimena, tai koldūnų šventė buvo organizuota rugpjūčio pradžioje. Buvo turėta omeny tai, kad tuo pačiu metu vyksta jūros šventė ir galvojom, galbūt žmonės važiuodami pakeliu į pajūrį užsuks ir į šitą mūsų gražią šventę. Bet iš patirties supratom, kad 2 didelės šventės daryti tuo pačiu metu nėra labai geras dalykas. Tai šiemet koldūnų šventę mes organizuojam birželio 8 dieną. Ir raseiniškiai miesto svečiai mūsų ko gali tikėti? Ko gali tikėtis? Gali tikėtis be abejo koncertų įvairaus pobūdžio. Mes kviečiam grupės, kurios tiktų tiek vaikams, tiek jaunimui, tiek vyresniai publikai. Programos vinis, jeigu tai būtų galima pasakyti, mes tikimės kaip ir pernai, kad bus koldūnų gaminimo ir valgymo varžytuvės. Koldūnų gamintojai, kurie ryšis dalyvauti šitame konkurse ir jiems pasiseks, laimės, tai laimės gana nemenka prizą 600 litų vertės. Šitą prizą įsteigė Lietukas, jam labai dėkingi esam. Stasys Lietukas. Pasak įstaigos vadovės, šiemet kaip ir pernai šventė bus gausi pramogų. Sportuojantiems ir azartiškiams rajono gyventojams bus ką veikti. Viduklės koldūnų šventė pradės Raseinių rajono seniūnijų sporto šventė. Šiemet kaip ir pernai didelis dėmesys bus skirtas mažiesiems šventės svečiams. Bus įrengtas žaidimų kiemelis, koncertuos Kauno vaikų pop choras Lašeliukai. Iškilmingas šventės atidarymas planuojamas 16 valandą. Na, o nuo 19 valandos užsiregistravusios komandos rungsis koldūnų gaminimo varžytuvėse. Na, o už geros valandos koncertai, fejerverkai ir, žinoma, diskoteka iki paryčių. Vasara Lietuvoje tikrai gausų tradicinių renginių, regis tik spėk visur dalyvauti. Mūsų krašto kultūros darbuotojų tikslas – Viduklės koldūnų šventė padaryti tradicinę. Aš visą laiką sakau, kad tęsiant tradiciją, ta tradicija turi būti pati. Jeigu Viduklėje nebus nuolatiniai gaminami koldūnai, kuriais galės skanauti pravažiuojantis ir vietiniai gyventojai,
Tai vienkartinė ta šventė. Ir kiek mes žinom, kad gerbiamas Lietukas organizuoja koldūninę, mes labai tuo džiaugiamės ir tikimės, kad tie senieji koldūnai vidukliai vis tik tai prigisi. Ne tik šventė, bet ir pati tradicija gamybos bus nuolat. Organizacinis komitetas šią šventę planuoja jau keletą mėnesių. Į Viduklės miestelį vykusį susirinkimą rinkosi visi prisidedantys prie šio šventės rengimo. Vienas iš pagrindinių organizatorių tikslų ir rūpesčių, kad netrūktų nei koldūnų, nei pramogų. Ar bandot kažkaip tai suaktyvinti pačius tos prekybininkus, būtent, kad nebūtų taip, kad koldūnų šventėje koldūnų nebėra? Tikrai, pernai neprognozavom tokio tiesiog lankytojų iš to šventės skaičiaus ir matėm tą problemą, kad koldūnų pritrūko. Ir tada buvo prekiaujama ne tik tais rankų darbo koldūnais, bet tiesiog pirktais iš parduotuvių. Aišku, tai nebuvo gerai. Tai šiemet mes bandom, jau maždaug prekybininkai orientuojasi, kokį kiekį koldūnų jie turėtų pasigaminti, kad patenkintų lankytojų poreikius. Tai tikimės, kad su ta problema šiemet nesusidursim. Ir gamintojai jau registruojami ir maždaug žinom, kad tikrai bus gausus būdys prekiaujančių koldūnais. Man atrodo, kad šventė šita tikrai yra nuostabi pagyvėjimas šitam krašte. Jeigu mes žinom, kad turi didžiulės respublikinę šventę, Ariogaloje suvažiuoja visi gerbiami partizanai, tremtiniai. Turim, jeigu tai jie mus ne valstybinė, ne politinė šventė, o tokia pramoginė šventė, tai visada pavydim Žagarės, pavydim Panemunės teatrų dienų, Raudonės pilį. Tai Viduklė tai lyg tai, norėčiau, kadangi aš čia dirbau 10 metų, aš norėčiau, kad Viduklė taptų gražių tradicinių renginių vietą. Preliminari šio renginio samata daugiau nei 27 tūkstančiai litų. Dalis lėšų iš savivaldybės biudžeto, dalis rėmėjų. Šią savaitę 3 iki mokyklinio amžiaus vaikų komandos rungėsi konkurse Augus sveikas ir saugus. Šiltą ir saulėtą rytą lopšelėje darželėje Lepaitė rinkosi smalsiai nusiteikę vaikučiai į konkursą Augus sveikas ir saugus, kurio pagrindiniai uždaviniai – ugdyti vaiko atsakomybę, skatinti saugoti ir stiprinti savo ir kitų sveikatą, puoselėti sveiko, saugaus, turiningo gyvenimo įgūdžius, tobulinti saugaus elgesio įgūdžius įvairių situacijų metu. Konkurso dalyviai – Rasenio lopšelių darželių Lepaitė bei Salutė, bei Girkalno darželio auklėtiniai. Renginį pradėjo nuo savo komandos prisistatymo, kas dainomis, o kas eilėraštukais save pristatė. Lepaitė socialinė pedagogė. Viena po kitos skyrė mažiesiams daug ne tik kūrybinių, bet ir pamastyti verčiančių užduočių. Nupiešti kokius jie žino kelio ženklus, arba pavaizduotuose paveikslėliuose nurodyti tinkamą ir netinkamą būdą, kaip saugiai reikia elgtis gatvėje. Be šių užduočių vaikučiai turėjo dalyvauti ir sportinėse estafetėse. Šį konkursą stebėjo ir vertino Raseinių rajono policijos komisariato prevencijos poskyrio specialistai bei Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos socialinė pedagogė. Viena iš konkurso organizatorių teigia, jog pagrindinis tikslas buvo tas, jog vaikučiai žinotų, kad sveika yra ne tik sportuoti, sveikai maitintis ar būti gamtoje, bet ir kaip saugiai elgtis. Šis konkursas yra sveikatos tema, rengiamas pirmą kartą darželyje, tai yra augus sveikas ir saugus. Jo pagrindinis tikslas tai yra, kad vaikai suprastų, kad ne tik reikia sveikai valgyti, daug žaisti, bėgioti lauke, būti griname ore, bet ir saugiai elgtis ne tik gatvėje, namuose, darželyje, mokykloje. Ir pabaigai aktuali sodros informacija. Gegužės 15 dieną sodros Šilalės skyriaus Raseinių skyriuje, Maironio gatvė 8, rengiama atvirų durų diena tema – valstybinių socialinio draudimo pensijų apskaičiavimo ir papildomo pensijų kaupimo pasikeitimai nuo 2013 metų sausio 1 dienos elektroninės sodros paslaugas. Galima registruotis iš anksto telefonu 8428700478. Ačiū uždėmesi. Tikimės, kad ir toliau liksite su Raseinių krašto televizija.